Iš ties, labai jau sunku būti tuo artistu. Nelengva donelė jau, nelengva. Buvau ir šioks, ir anoks, ir dar kitoks. O liūdnas ir nebuvau. Jeigu būčiau artistas, artistas liūdnas. Eičiau va pavyzdžiui ir vilkčiau žemę kojas. O akise kančia, va taip. Galima ir daugiau sielvarto. Aha. Ne, šitaip vilkdamas kojas sutrinsiu batus. Gal net šizofrenijos truputį. Einu toks truputį pasimaišęs ir linksmas. Lakstyčiau štai čia kaip drugelis. Va, puiku. O, sakys. Neblogas žmogus, bet savas. Savas. O jei nepatiks, pradės klausinėti, o klaus manęs. Ką klaus? Kas toks? Iš kur? Kodėl tai priviešai? Ir duos per veidą. Negerai. Ne. O jeigu mano diena prasidėtų, na pavyzdžiui, taip. Miegočiau pavyzdžiui va taip. Na, kad ar truputėlį negražiai, bet o, mane pažadintų aišku skambutis. Pakelčiau, ten sakyti, tavęs laukia. Greit pašokčiau, ne, iš pradžių žvilgtelčiau aišku į laikrodį. Suprasčiau, kad vėluoju. Puikumėlis. Greitai skubėčiau praustis. Aišku, nusiskuščiau, įsivalyčiau dantis. Nepamirščiau ir pažiūrėti veidrodį. Ir vėl greitai nuskubėčiau rengtis. Nes vis dėlto vėluoju. O čia ir kaimynas Feliksas mane duoda ramybės. Nus pasidėjom palangės viską gražiausiai, a tu apipyliai, ir kilimą pasitėsiau viską, tu man apipyliai, tu man apipyliai, aš tau kaip žmogus kaut, kad tu man viską, tu man apipyliai, apipyliai tu man išvien apipyliai, pyliai į kiekvieną dieną apipil, ir padedu į apipil, nuėk, nusisukau, apipil tą, kaip žmogus sakau, esi tačiau lubas, a tu man apipyliai, saugumus ant palangės pasidėjau apipyliai, kilimą pasidėjau apipyliai į apipil, ir viską man apipil, viskas man apipil, apipil, į kiekvieną dieną apipil, tik nuėdu, žiūriu, apipil tą jau, viskas apipil tą. Kaip ir kiekvieną rytą, išklausyčiau kaimino Felikso paistalų ir skubėčiau į savo personal auto. Puikus tas mano vairuotojas. Mes viens kitą suprantame iš pusę lūpų. Negaili gazo. Lekia greitai. Vaišina mane obuoliais. Šaunuolis. Na, bet šitame filme užtektų šitos baletristikos ir aš kuo skubiau skubėčiau į susitikimą su savo gerbėjais. Hei! Hei! Šitaip aš neplanavau. Ne. O jeigu pradėtumėme iš naujo? Ši istorija prasidėjo nuo vienintelio skambučio, kuris privertė Valentiną pakilti iš patalo. Valentino šuolis dar neatspindėjo tikrosios tragedijos. Mieguistu žvilgsniu dirstelėjo į žalėjį jo močiutės dovanotąjį laikrodį Maskva 80. Rytinį Valentino ritualą nutraukė triukšmas už durų, kuris apvertė visą įvykių eigą. Kas stovėjo už durų? Kodėl taip skambino? Aš pasidarau remontą, išdažau lubas, a tu apipyliai! Tai buvo įkyrusis kaimynas Feliksas.
Toli gražu ne kaimino Felikso problemos rūpėjo artistui. Jau laukė gerbėjai. Po tokio nesusipratimo Valentinas užsidarė savyje. Jis dar nieko tokio nejautė. Valgė obolį pirktą turguje. Anot pardavėjos, oboliai buvo lietuviški. Iki susitikimo su gerbėjais buvo likusios vos kelios akimirkos. Štai ir jie. Džiaugsmingais veidais jie sveikino savo herojų. Kas galėjo įtakoti šiam įvykiui? Netikėtas skambutis, laikrodis Maskva 80, kaimynas Feliksas, išsiblaškęs vairuotojas ar lietuviškame sode augintas vaisius. Be abejo, nukentėjo abi pusės. O gal vis dėlto viskas galėjo būti kitaip. Vyra pažadino skambutis. Ragelėje pasigirdo įsakmus balsas. Tavęs jau laukia. Pašokęs iš patalo vaikinas drąsiu žvilgsniu žvilgtelėjo į žalį laikrodį. Suprato, laiko liko nedaug. Bet Valentinas visiškai kontroliavo padėtį. Kitas 4 valandas jis darė tai, ką ir visada. Prausėsi. Tačiau čia ir prasidėjo nesėkmės. Iš krano nebėgo vanduo. Nes vyrai taisė vamzdį. Vamzdis nepasidavė. Į pagalbą atskubėjo 4 patarėjai. Vamzdis ir toliau tekėjo. Vyrai iš visų jėgų šaukė paduoti 24-ąjį raktą. Suprasdamas beviltišką padėtį, viršininkas pakėlė pirštą į dangų. Vieno vyro gyvybę pasiglemžė vamzdis. Suvokęs avarijos pasekmes, Valentinas palengva rengėsi. Jo brangų laiką bandė sutrumpinti kaimynas Feliksas. Tačiau neilgam. Valentinas buvo kategoriškas. Vyras kaip visada priekaištavo savo vairuotojui. Gal tai ir įtakojo įvykių eigai. Artistas nežinojo, kad ryte jo asmeninį vairuotoją paliko žmona. Lyg iš niekur nieko kelyje atsiranda kliūtis. Keleivis vairuotojui pareiškė. Vairuotojas paklūsta. Klausimas. Kas kaltas, slidi kelio danga ar parašų ištroškę gerbėjai? Laimei, Valentinas liko gyvas.